Nothing to show, so far from home. Don't be a breeze, no hope for me. Nothing to show, so far from home. Don't be a breeze, no hope. Tai ką, esame po jiu-jitsu treniruotės. Pasiruošimas vyksta. Puola keletą traumelių, bet vis tiek gerai jaučiuosi. Treniruotės sunkios, bet ko sunkiau, man to įdomiau. Privalau jiu-jitsu daug dirbti, todėl kad kovosiu MMA ir ten nepaslaptis, kad viskas vyksta, daug vyksta labai ant žemės, stovėsena ant žemės, daug reikalauju ištvermės, tai privalau kuo daugiau dirbti jiu-jitsu. Nėra lengva, bet kaip ir sakiau, man labai įdomu. Nebandau prieš galvos, nereikia jokos čia visai. Nėra didesių sto vietoj, ieškus visi supremus tą įdomą obą. Tai privalau kuo daugiau imti šios specifikos ir kad mano kūnas adaptuotųsi prie tokio režimo, nes tikrai dažnai gali nukristi. Dažnai gali pasitaikyti toksai kovotojas, kuris mėgsta tai, mėgsta parterį ir privalau būti tam pasirengęs. Nežinau, ar turnyre prireiks daug jiu-jitsu veiksmų, todėl kad dar neanalizavau savo priešininko. Nežinau, ar jis norės smūgiuot, ar jis norės imtiniaut. Žinoma, norėčiau, kad jis daugiau bandytų su manim smūgiuot, kovot stovėsimai. Tada man būtų paprasčiau kovo vest. Na, bet jeigu jisai norės kovo vest parterį, manau, būsiu tam irgi pasirengęs ir mėl noru priimtiniausiu. Kiekvieną dieną sunkios treniruotės, sunkus darbas, kad tik tai ko geriau jaustumės.